Sveiki, mėlyjei. Su jumis vėl aš, Arūnas Milašius. Verslo požiūrio redaktorius ir kalbėsime apie tai, kiek į Lietuvą ateis eurų. Tiksliau, kiek jų ateis mažiau ir ką tai reiškia. Aš kalbu apie tai, kad praktiškai baigėme javapjūtę ir kol kas kainos jos nėra džiuginančios. Jos praktiškai grūdų kainos iki karinės. O eksportuojame mes 3/4 viso derliaus. Ir paskaičiavus tai, kas grįš į Lietuvą, kaip užmokestis už tą mūsų derlių, kuris išvežamas laivais į tolimus kraštus, šito pinigų masė bus mažesnė. Kaip gyvena ūkininkai, kokie laukiame finansinių rezultatų ir ko tikėtis, šiandien kalbame su Aušiu Macijausku, Lietuvos grūdų augintojų asociacijos prezidentu. Labą dieną. Labą dieną. Ir Karoliu Šimu, agrokoncerno grūdų generaliniu direktoriumi. Labą dieną. Labą dieną. Pone Macijauskai, kaip atrodo derlius? Kaip ūkininkai gyvena ir ką jie kalba? Na, tai pavasarį buvo labai tokios optimistinės prognozės, nes pasėliai iš tikrųjų po žiemos atrodė labai neblogai. Netgi mokslininkai prognozavo, kad derlius gali būti geras arba labai geras, bet mes taip tradiciškai buvom šiek tiek pesimistiški šių prognozių atžvilgių ir sakėm, kad nebus tas derlius kažkoks rekordiškas. Ir greičiausiai mūsų prognozės pasitvirtino, mes turim tokį labai vidutinės kokybės, vidutinį derlių, atitinkantį galbūt pagal savo kiekį daugiametį vidurkį, daugiametį pastarųjų 5 metų, sakykim, ir šiek tiek prastesnės kokybės, negu esame pratę matyti Lietuvoje. Ta prasme, kokybė ne vokiška, bet prancūziška, galima taip sakyti. Na, kokybė, na, mūsų pačių nuostabai, tikėjomės, kad ta kokybė turėtų būti šiek tiek geresnė. Netgi tų grūdų, kurie buvo nuimti iki tų didžiųjų audrų, net ir tų grūdų kokybė nebuvo labai gera, o po audros, po Liepos 29 dienos, kuomet pro Lietuvą prasvedė, na, iš tikrųjų toks jau smarkus lietus su dideliu vėju, tai ta kokybė dar suprastėjo. O kokybė, apie ką mes kalbam, jeigu palyginus kainos kokybės santykį, turbūt čia taip ne visai galima sakyti, kiek gautume už ekstra klasę ir kiek gauname dabar? Jeigu būtų tokia kokia įpratė ir kiek mažiau gauname už toną, tarkime, kviečių? Čia nežinau, gal Karolis Šimas daugiau pakomentuotų apie tas kainas, bet tas skirtumas yra ženklus, iš tikrųjų. Siekia 10-15%. Ta prasme, pagal skartais ir daugiau. Pone Šimai, Aušys kaip ir uždavė klausimą, kainos? Kainos kada? Kainos šiandieną, kainos vakar, kainos ateityje ir kainos, kada buvo javapjūtė pati, vadykime. Mes šiandien reikia konstatuoti, kad javapjūtė praktiškai yra baigta, yra likusios nukulti tik pupos. Tai čia vėl labai priklauso, kad ūkininkas tą priėmė sprendimą parduoti. Tai aišku, tiems ūkininkams, kurie dar nepriėmė sprendimo parduoti ir turi tam tikrą didesnę gal dar poziciją, tai dienos nekokios ir nuotaikos nekokios. Net ir šiandieną matom 3 eurų kritimas biržose ir iš tikrųjų jau 214 eurų pramuša, 213 artėjame eurų decemberio matyfą tą mūsų biržinę, vadinkim, indeksą, kurį mes stebėm visi. Tai truputėlį gazina, bet tuos skaičius mes kažkaip tai buvom įvardinę ir anksčiau, kad sakėm, kad geriausias laikas buvo fiksuoti iš tikrųjų gegužę ir buvom tada teisus, ten 50 eurų buvo aukštesnės kainos visų praktiškai kultūrų. Tada toks buvo šansas dar neblogas pasigauti ūkininkui kainą javapjūtės pradžioje, ar ten Liepa, ar ten rugpjūčio pirmom, vadinkim, pirmą gal savaitę. Tiek rapsas buvo, gal sakyčiau, 50 eurų didesnis ir iš tikrųjų kaina buvo gera. Ir rapsas ūkininkui gal turbūt kažkur apie 4,80, 4,90 ar 500 netgi eurų buvo galima gauti už toną. Čia priklausomai nuo lokacijos, kur ūkininkas, aišku, randasi.
su kviečiais ir kitom kultūrom, tokiom kaip pašarinėm, miežiais, kvietrugiais, nu, yra liūdnoka dabar. Iš tikrųjų, kaina pramušė tą mūsų, va, ir su jumis turėjom diskusiją prieš mėnesį gerą, teikiam savo maždaug viziją, kad jeigu kainos pramuš 2,20, 2,30 tą kanalą, tai galima skritimą žemyn ir tai va, prieš kokią gerą 10 dienų įvyko, tas 20 eurų kanalas pramuštas ir tas dabar naujas atsidaręs, toks vadinkim techninis kanalas, kritimas biržos iki 200 eurų yra galimas. Ar jis bus, nieks nežino, bet kol kas jau šiandien 2.13, 2.14, tai ūkininkam tai nėra gera žinia, kas neparsidavė, kas liko. Ar kainos sugrįš, ar bus kaip ateitinu, aš tikrai to nesimčiau spėlioti. Aišku, atrodo taip, kad jau tas dugnas turi būti kažkada jau treti metai mes krentam, jeigu taip pasižiūrėjus nuo 22 metų gegužės, taip su trumpais pakilimais mes vis važiuojam žemyn. Ir iš tikrųjų čia nėra ko labai džiaugtis, bet tas įvapiutės spaudimas, kainas yra numušę žemyn ir ta kalkuliacija tam tikrų kultūrų jau tikrai yra neigiama, ypač jeigu ūkininkas negavo derlius ar ką už jis minėjo, kad jau kokios stichijos ištiko jį, tai netrodo ta gera kalkuliacija. Gal tas ūkininkas, kuris gavo dar tokį sėkmingesnį derlių, pavyzdžiui, žeminių kviečių 8 tonas dar yra pliuse ar 7,5, bet jeigu kokias 6, ten 5 tonas, tai nėra ką skaičiuoti. Tikrai, jeigu jis nepardavė, šiandien ta kalkuliacija yra prasta. Pone Macijauskai, reali kalkuliacija. Kalbam apie normalius prekinius grūdų ūkius. Vis tiek, nes buvo argumentas pernai metais brangios rašos, brangus chemikalai, šiemet to argumento, kas spėjo laiku, kaip ir nebėra. Kokia išeina matematika grįžus į sąlyginai normalius metus? Tai tos kainos, grūdų kainos, tai sakykim, po truputį nuo to piko grįžo į prieškarinį lygį, bet žaliavų kainos, tai tą lygį tikrai negrįžo. Trašos yra vis dar gerokai brangesnės, negu jos, sakykim, kainavo prieš tą vadinamą energetinę krizę 21 metų rudenį, kai kainos energetiniam ištekliams tai šoko į viršų, iš paskos pabrango visų pirma, aišku, azotinės trašos, paskiau ir fosforo, ir kalio trašos, tai tos trašos nėra atpigusios iki tokio pačio lygio, koks, sakykim, buvo 21 metų pavasarį. Tai, o grūdų kainos yra praktiškai grįžusios į tą lygmenį. Tai visgi esam tokiose truputį kainų žirklėse. Grūdai šiek tiek pigesni negu turėtų būti pagal bendrą kainų foną, o trašos, degalai, technika, žemės nuoma yra šiek tiek kainos pakilę. Na, ne šiek tiek, bet ženkliai. Tai nebus labai lengvi metai ūkininkam, bet metų lengvų metų iš tikrųjų nebūna niekad. O koks būtų tenkinanti vidutinė kaina, kuri leistų, tarkim, taip vidutiniam statistiniam Lietuvos ūkiui dirbti pelningai? Na, tai šiai dieną ta kaina grūdų turėtų būti maždaug apie 250 eurų, rapso apie 500 eurų. Ką ir ponas Karolis šimės minėjo, tai tokios kainos, gal ne visai tokios, bet labai arti tų buvo šio sezono pradžioje. Tai mes visą laiką ūkininkam rekomenduojam nesusidėti visų kiaušinių vieną pintinę, bet bandyti diversifikuoti tas rizikas ir savo derlių išskaidyti kelias dalis ir bandyti pardavinėti, ne bandyti, bet tiesiog pardavinėti į nuolat. Dalį parduot pavasarį, dalį vasarą, dalį rudenį, dalį pasilikti žiemai. Tai daugelis ūkininkų tą ir daro, tikiu, ką tai ir daro, kad pardavė tų grūdų daugiau ar mažiau, bet aišku, dar dideli kiekiai lygų ir neparduoti. Pone Šimo, koks kiekis maždaug iš viso lietuviško derliaus gali būti fiksuotam kainom, šitam sąlyginai aukštuom gegužės? Aš taip pat gal per kultūras net galėčiau gal pereiti jaučiu, ką mes patys nupirkom, tai gal yra džiugu, kad rapsą pardavė. Manau, kad didžiąją dalį rapso tikrai pardavė ir rapso kaina tikrai buvo net ir to kulimo metu gera. Tas pati birža sviravo apie 4,70-515 eurų, netaip senai, čia prieš 2-3 savaitės, 4 savaitės bėgė,
kai buvo pats rapso kulimas ir didžioji dalis ūkininkų, nu, aišku, kaip pasisekė vienam 470 biržos tą kainą, vadinkime, aš kalbu apie biržą, apie individualią kainą ūkininkui, nu, 460, 490 lygiai, turbūt, va, tokiam lygiai didžioji dalis ūkininkų užfiksavo, ir turbūt rapso kokių 80% yra tikrai parduota, tikrai užfiksuota, tai čia yra džiugu, va, ta vieta bent jau saugi bus pelninga, kitos vietos turbūt nėra yra sunkiau, iš tikrųjų, va, ką Rūšys minėjo, su kviečiais labai individualiai sprendimus priminėjo ūkininkai ir tai čia negali nei kalti, nei patarti, kiekvienas priima tą sprendimą, kada jam atrodo geriausiai, kviečių sunku pasakyti, turbūt pusė derliaus galbūt yra užfiksuota, ar net mažiau negu pusė gal net užfiksuota, gal net, nu, tarkim, pusė galim spėt, kad yra tokių va, kviečių, miežių, kvietrugių derliaus, kurios atsikrato žirniai, va, galbūt sėkmingai parduoti, nes žirnių, reik paminėti, ir pupų kaina nekrito, kas yra va, keista, nes visos kitos kultūros nuvažiavo žemyno, šitos dvi tokios ankšnės kultūros išliko to tam pačiam kainų lygiai, kas buvo ir birželį, ir liepą, ir netgi gal da net paaugo, sakyčiau, kai 10 eurų nuo sezono pradžios, tai patarimas ūkininkų nebent yra vienas. Šiandieną pardavinė tai, kas yra dar vis skaičiuojasi. Tai pupos ir žirniai šiandieną vis dar išlieka, nu, matematika skaičiuojasi. Tai pralaukta periodą nukritimo kainų galbūt reikia parduotas ankšnės kultūrą šiandieną. Aišku, jos irgi gali ateityje pakilt, bet bent jau jos matematiškai, jeigu tau reikia pinigų, skaičiuojasi. Kviečiai, dar kitos kultūros, ten, nežinau, miežiai, turbūt sunkiau ta matematika išeina, reikia žiūrėti, gal tos kainos kaip nukrito ir atšokščia, labai sunku nuspėti, galim pakalbėti apie, kaip sakant, apie įvykius, kurie nulėmė tą momentą, vadinkim, kodėl jos tokio šią sekundę yra ir ko galim tikėtis ateity. Bet šiandien ūkininkui patarimas, vat, jeigu reikia greituoju būdu kažkiam, nežinau, vėl sėjai ar ten kitiem darbam, tai turbūt pardavinėti tik tas kultūras, kurios dar šiandien skaičiuojasi. O bendrai turbūt 60% galbūt grūdų ar 60% turėtų būti užfiksuota. Ta prasme, nebus tokios didelės tragedijos, kad na, ūkiai tiesiog pamato, jo kainos nukrito ir viską tenka parduoti nustolingai. Nu, mato, čia labai yra individualu, negalima taip sakyti, aš kai viską žiūriu kaip Lietuvos mastu, man atrodo vienai, bet kai ūkininkas atsistojęs truputėlį tą problemą gali matyti ir kitaip, nes jeigu ūkininkas yra, pavyzdžiui, labai smulkus, jis net nesurinka 50 tonų kažkurios kultūros, tai jis parduoda nuo lauko, nu, tai kokia diena ta kaina yra, ką jis nukūlė, tai ar veža elevatorių, ir jis gali papulti ir ant sezono žemiausios kainos. Nors mes sakom, žiūrėk, va, kaina buvo gera prieš 3 mėnesius, tai jis net tokios gal galimybės, nu, nesurinka to kiekio didesnio ir panašiai. Tai tų smulkių ūkininkų labai individuali situacija, bet tik sakau, viliuosi tai, kad tas kainos dabar nugriuvo truputėlį jau javapjūtį į pabaigą. Ta pradžioj galbūt šiek tiek buvo aukštesnės ir tas derlius, nu, mes nematom jį tokį blogą. Atvirai pasakius, visos kultūros gan atrodo vidutiniškai, išskyrus žieminius kviečius. Tai va, žieminiai kviečiai vieninteliai, kurie stipriai gelbėja tą visą Lietuvos bendrą rezultatą. Ir nors pasėlių plotai apie 90 tūkstančių hektarų yra šiemet mažesni negu pernai, žeminių ypač sąskaita kviečių, bet derlius turbūt yra toks pat, nes derlingumas yra žeminių kviečių stipriai geresnis ir iš tikrųjų gavom tą gerą pusę tonos geresnį derlingumą vidurkį versus pernai, tai va tas bendras aruodas mūsų dėl to nenukentėjo ir net sakyčiau bus šiek tiek didesnis, kokiais 300 gal tūkstančių tonų mes skaičiuojam negu pernai tas bendras Lietuvos derlius. Ir gal kitos kultūros iš tikrųjų ir reikia sutikti toks vidutiniškas, tiek žeminis rapsas, toks labai vidutiniškas derlius, tiek galbūt ankšnės kultūros irgi, sakyčiau, labai silpnokai atrodo ir dar labai daug turintų kenkėjų pažįstų pupose pažeidimų. Ir kviečių kokybė yra prasta. Kai ar minėjom sezono pradžioj, kokį gerą vidutiniškai išvedus, jeigu pernai Lietuvos protino vidurkis buvo apie 12-13%, tai dabar apie 12-12-2 turbūt Lietuvos vidurkis, jie toks kaip vidurkis išvedus. Tai reiškia, geras pusė proteino esam nukritę žemyn, tai ir sąlygoja trečia, antra tavo lietuviška klasė pagrindė vyrauja, daug trečios, gal net kai kur ir ketvirta ta klasė, nes grūdai smulkus. Tai, kaip jūs pradžiai klausėt, ar tai vokiška ar prancūziška kokybė, tai sakyčiau, daugiau net šiemet prancūziškos negu vokiškos yra,
O reikia prisiminti, kad mes prieš gerą penkmetį auginom geresnę negu vokišką, tą ekstra klasę ir pirmą klasę. Vokiška tokia visiek yra 12,5 proteinas. Tai čia biški yra gaila, bet tam yra paaiškinimai. Nu, šiek tiek dėlius didesnis ir pritruko trašų. Nu, jeigu du metus nedatrešta, nu, negalim tikėtis 14 proteino ekstros klasės, jeigu į žemę nieko nededam. Tai aš manau, tai būtų gal tas pateisinimas, tos kokybės trūkumo. Aišku, ir gamta kažkai. Įtakoja tam tikrus momentus. O jeigu kalbant apie bendrą pinigų masę iš grūdinių kultūrų, apie ką irgi pradžioje kalbėjau, jinai šiemet kiek skirsis nuo prieš tai buvusių poros metų? Ne, gal pinigų pati masė gal bus panašiai, nes pats eksportas mes matom, nu gerai, sakykime, derlius, jeigu Lietuvos visų tų aštuonių kultūrų turėtų būti apie 7,4 milijono, nežinau, sėkmės atveju gal 5 milijonų, 5,5 gali siekti ar tik kokie 5,4, pernai buvo kokie 4,8, 4,9 turbūt visų kultūrų, buvo tonų didesnį eksportą ir turim šiek tiek mažesnę galbūt kas, kol kas, bet mesgi dar nežinom, ko baigsis sezonas, tas, kad ta kaina išėjo pasikeisti, kad daugininkai kaina. Tai Lietuva nuo to, ar nukenties kaip pinigų masė, turbūt gal labai nepasikeis. Situacija bus panaši pajamų. Tik nereikia tikėtis, kas buvo prieš du metus, kai buvo kainos ypač aukštos, tai natūralu, kad ta ir Lietuvos ekonomika ta didesnė gavo gražą bendrai pajamus. Šiandieną šiek tiek gal ta ūkininko matematika nukenties, čia reikia tą vietą žiūrėti. Ar pavienio ūkininko, kuris negavo to gero derliaus, nes skirtingi rajonai labai skirtingą rezultatą turi. Reikia paminėti, kad vienas ūkininkas žeminius kviečius 8 kulė, kitas 5 tonas. Tai įsivaizduokit, koks skirtumas tada jų matematikoje. O apie rinkas, jeigu kalbant, ten buvo baimių, kad mus stumtels truputį iš Afrikos, iš dar kažkur, kaip šiandien mes atrodom? Yra ir ne tik kad baimių, bet yra ir rezultatas. Ta prasme, mes gerai, kad jeigu kalbant apie Nigeriją, esant tos iš ankstinius kontraktus, Nigerija padarė praktiškai pavasarį, didžia dalim arba vasaros pradžioj, kada buvo tam tikri momentai, galbūt ir tie kilimai vyko, ir toks buvo biškai išgasis, kad Rusijos sausra yra, rusai nepardavinėjo ir panašiai, mes to momentu nemažai kaip Lietuva pardavė. Tai ta Nigerija šiek tiek esam užsidengę pirmaisiais keliais mėnesiais. Pietų Afrika šiek tiek irgi gauna iš mūsų grūdų. Antra dalis, kas gelbsti, rusai kokybės irgi neturi. Dar prastesnė situacija pas juos, tai gal šiek tiek tos kokybės trūkumas. Mes dar davežam iki tų minimalių, kaip sakau, reikalavimų ir tas rinkas išlaikom, bet tam segmente kviečių, kur yra jau labai prasta ta žema kokybė, tas 11 proteinas, vadinkime, ta prancūziška kokybė, su jie kol kas yra liūdna, nes nelabai yra realizacijos iš jūsų rinkos. Ir jeigu tai bendrai pažiūrėjus, kad va, pradžiau šis pats minėjo, kad labai tas kokybės skirtumai yra tarp nu, nuoskaitos didesnės, kuo prastesnė kokybė, tuo daugiau nuskaičiuojama. Tai va, praktiškai šiandien galim konstatuoti, kad pašariniai tie vadinti ketvirtą klasę kviečiai kainuoja tiek pat, kiek 11 proteinas, ten skirtumo labai daug nėra, ten 5 gal 10 eurų tik skirtumas beliko. Todėl, kad to 11 proteino yra visur. Yra Prancūzijoje, yra Bulgarijoje, Rumunijoje, yra, nežinau, Ukrainoje, Rusijoje, visur yra žemesnė kokybė. Net ir Vokietijoje daug jos. Ir kol kas nelabai sekasi tam žemai kokybei rasti rinkos, arba turi dar pigiau parduoti, net negu dabar pakritusi. Kaina yra. Tai ta birža nukritus šiek mums leidžia atrasti tam tikras rinkas parduoti kaip poziciją, bet nėra dar to pačio Maroko, kol kas nesam fiziškai pardavę į tą Maroką, nerandam Alžyrų, nesukonkuruojam su Rusais ir netgi toliau. Tai yra pakankamai sunku rasta prastą kokybę. Gal dabar atsiras kokia Indonezijos vienas kitas ar ten kažkur tų tolimųjų šalių eksportas, kol dar Australija neturi derliaus kokį vieną kitą laivą. Bet čia bus didžiausia segmento problema, kol kas suras namus tai žemiausiai kokybei, nes konkuruojam visi šitam segmente. O kiek ūkininkas Lietuvoje gauna už šitos ketvirtos klasės kviečius? Trečios klasės kviečiai berods yra apie 100, šiandieną vat, prie žemiausių kainų, berods apie 100 turbūt 60 eurų. Kažkas tokio, maistinė apie 180 dar buvo gal ten 3 eurų, 85, bet turbūt jau šiandien dar pakrito, apie 180 turėtų būti.
Tai turbūt pašarinė aš dabar nesitikslinau, mintinai bijau suklysti, spėčiau koks geriausiai atveju 150 galbūt eurų. Plius minus ten kokie 5 eurai galiu nepataikyti. Aušy, tai praktiškai 150 eurų, jeigu tau nepasisekė, nu, tai tokia pakankamai graudus skaičius. Tai taip, iš tikrųjų, jeigu dar ir dalius nebuvo geras ir dar ta kokybė prasta, tai ta, kaip jūs sakot, kalkuliaciją suvesti, gauti kažkokį nors minimalų pelną yra, nu, praktiškai šis metais neįmanoma. Tai bendrai galbūt tas mūsų sektorius ir sugeneruos dar kažkokią tai tą pelną, bet vertinant individualiai atskirus rajonus, tai bus tikrai tokių ūkininkų, kur patirs nuostolį. O kaip atrodo bendrai žemės ūkis? Vėlgi mes grįžtam prie tos dviejų dalių. Pirma, ministerija kalba, kad mes remsime ir palaikysime šeimos ūkius, bet kita dalis, kad sėkmingai gyvena ir plečiasi didieji ūkiai. Na, tai čia amžina problema ir ne tik Lietuvos problema, kad vyksta ūkių konsolidacija, ūkiai didėja ir labai sparčiai, ūkių skaičius mažėja, tai čia priežasčių yra labai daug. Tai vienas prieš susijusios su nevykusios žemės ūkio politikos vykdymu, kitos yra su bendrai tokių prekinių ūkių konkurencingumu, nes jie, aišku, yra stambesnis ūkis visą laiką, pasiekęs tam tikrą masto ekonomiką, jis yra konkurencingesnis ir nugali toj konkurencinėj kovoj tam mažesnį šeimos ūkį. Ir dar prisideda visi tie politikos niuansai, apribojimai, suvaržymai, žaliasis kursas, mes aišku nieko neturim prieš tą žalį kursą, bet jo įgyvendinimas yra labai nevykęs ir labai primityviam priemonėm tiek Europoje, tiek Lietuvoje čia bandoma tų tikslų pasiekti, o jau galime mes pasiekti taikydami žymiai efektyvesnės, modernės priemonės, bet na, kažkaip kol kas nėra į mūsų pasiūlymus įsiklausoma ir einama tokiu primityviu keliu. Na, toks vienas iš pavyzdžių, tai pavyzdžiui, norint sumažinti taršą arba padidinti ten bioįvairovę, yra uždedamas draudimas 5% žemės kažką auginti. Tai akivaizdu, kad tai atsiliepia ūkio ekonomikai ir visų pirma to šeimos ūkio, pačio mažiausio ūkio ekonomikai. O kalbant apie perdirbimą, vėlgi amžina skaudi tema. Projektai dar vyksta, agrokoncernas taip pat, man atrodo, planuoja didžiulį perdirbimo kompleksą, jūs už šį taip pat dalyvaujat, kaip ir kooperatyvę. Pone Šimai, perdirbimas Lietuvoje, grūdų perdirbimas. Nu. Tai nieko ten nesibaigia tie projektai, bet tai supraskit, tie projektai yra 5 metų eilės reikalas, dar statybos ir visa kita, ir su visa ta biurokratija. Tai jūs parodykit, ką mes Lietuvoje sukūrėm per 2-3 metus pastatėm. Geriausia atveju, ką mes esam sugebam pastatyti logistikos sandėlį ant žemės ūkio paskirties žemės. Tai vienintelis, ką greit galim per 2 metus padaryti. Visa kita, tai yra daug metų kapitalo pasiruošimo, bet pačių planų, tai jie niekur nesibaigė, pinigai suinvestuoti, komandos suburtos. Kaip sakant, viskas juda projektavimo, planavimo dalyse, tai aš manau, kad ateis tas laikas, jis perdirbimas didės, bet aš tai kažkaip to nieką nesupriešinu, net ir pastačius tos visus ir mūsų projektą, ir ten kitų konkurentų projektai yra smulkesni visi, ir biodizelio, vadinkim, rapso perdirbimo, vat, atsiras dar kažkokie ir dar kitų vat, produktų, tokių subproduktų kategorijų, tai padidės tas perdirbimas kažkiek. Bet jis kažko, tai labai, nu, negalim, kad pakeis, nu, perdirbsim dar 500 000 tonų, nu, 1 000 000 tonų perdirbsim, vis tiek mes visada turėsim didelį perteklių, kokius 4 000 000 tonų bendrai visų grūdinių kultūrų, jos išliks, tai tas perdirbimas dar duos geresnę konkurenciją ūkininkui, dar vieną vietą laimės, aišku, gal arčiausiai gamyklos esantis dažniausiai ūkininkai, kažką gal geresnę kainą ar panašiai, nes jau kad tokį kiekį užsideng greitai. Bet iš esmės tai vis tiek visas kainas žemės ūkio nulimė nei perdirbimas, nei eksportas, nulimė tarptautinės rinkos. Tiesiog tai yra prekė biržinė ir reikia tą matyti bendram kontekste. Ir tai yra vis tiek ciklai.
mes dabar treti metai krentam. Ir iš tikrųjų yra sunku. Nu, dar anksčiau, kai kritom nuo aukštumos, tai nebuvo taip. Dabar, kai jau yra ta kaina tikrai prispausta prie dugno ar nedugno, nežinau, bet aišku, sunku tą kalkuliaciją suvesti, reikia išmanumo. Iš tikrųjų, ūkininkam tikrai reikia dabar išmanumo, nereikia galvot, kad pagausi geriausią zono kainą, reikia išmanumo tikrai, kada parduoti, kaip nusimti, nes ta kelios klaidos gali tikrai atnešti nuostolių ūkiui. Ar čia viskas jau yra blogai su tom kainom, nežinau, aš taip nenoriu pesimistiškai šnekėti, dar tik turim, tik nukūlėm grūdus, dar turim visus 9 mėnesius ar 10 mėnesių iki naujo sezono, turbūt irgi bus visko. Būt gali ir dar blogiau, bet gali būti ir geriau. Yra ir tų pozityvių dalykų. Yra, kaip sakant, tą pačią Rusiją paėmus, centrinė arba ta Sibiro dalies vasarinių kviečių auginimo dalis yra sulyjusi, lyja pastarąjį mėnesį. Ten turbūt ateis blogų kokybės žinių, gal ir derliaus sumažėjimo ateityje, vat kažkoks bus impulsas, gal kainoms pakilti, nes Rusija dar sumažins savo derlių. Rusai kol kas eksportuoja ten rekordinį skaičių, matro, 5,5 milijonų į mėnesį, ukrainiečiai taip pat rekordinį skaičių eksportuoja kviečių. Tai išeksportuos antroji sezono pusėje, matyt, atsiras kažkoks trūkumas tų kviečių, aišku, ar grūdų kitų rūšių. Tai gal bus tų prošvaišių vėliau pagautą kainą, tik tai blogybė yra ta, kad ne visa tai būna, kad pralaikius grūdus ilgai, tu gauni tą geresnę kainą. Pavyzdžiui, pernai mažiausia kaina, kaip pavyzdys, buvo vasario kovo mėnesį. Ir matyfas buvo nukritęs net iki 185 eurų. Tai dar 20 eurų žemiau, daugiau negu 30 eurų žemiau negu dabar. Aišku, tai momentiškai gal mėnesio laikotarpį, bet tų sviravimų yra. Tai bet ūkininkas dar, manau, turė šansą pagautą kainą, kas nepardavė ir gal dar bus tų prošvaišių. Pone Macijauskai, rusiški grūdai, ukrainietiški grūdai. Pana Šima sakė, kad abi šalis eksportuoja rekordiškai. Kaip ukrainiečiai atsidarė koridorius ir kokia dabar situacija yra su rusiškais grūdais pas mus? Tai čia ta žinia, kad ukrainiečiai sėkmingai eksportuoja ir rekordiškai eksportuoja, tai yra turbūt nebloga žinia, nes tai reiškia, kad jie eksportuoja per savo įprastus kanalus. Per juodąją jūrą ir tie grūdai nesiveržia, neprasisunkia į Europos Sąjungos rinką, nes bėdos atsirado tada, kai ukrainiečiam užsidarė juodosios jūros uostai, jie negalėjo per ten eksportuoti ir tada buvo ūkininkai priversti ieškoti, ne tik ūkininkai, bet ir kartu su verslu kažkokių naujų kelių tiems grūdams ir jie sugadino ne tik tai Europos Sąjungos rinką, bet taip pat labai smarkiai susigadino ir savo pačių rinką, nes ūkininkai čia prieš metus už grūdus Ukrainoje gaudavo tikrai labai mažus pinigus, ten buvo nukrytę kainos iki 80 dolerių, nes tas sausumos kelias yra labai brangus ir buvo jie priversti atiduoti tos grūdus tikrai gerokai žemiau savikainos vien tam, kad gautų kažkokį pinigų srautą, kad galėtų pasiruošti naujam sezonui. Tai ta žinia, kad jie eksportuoja, yra gera, reiškia, atsistato seni keliai, dirbo juodosios jūros uostai, turbūt čia didžiąją dalim gelbėjams Rumunijos Konstancos uostas ir jie nebegadina taip smarkiai Europos Sąjungos vidaus rinkos, nors ta vidaus rinka mums irgi nepanacėja, nes mūsų grūdai konkuruoja visame pasaulyje. Su Amerikos, Australijos ir kitų šalių grūdais. Tai tos pačios Rusijos pasaulį mes susidurėm, nes Rusijos importas į Lietuvą yra uždraustas, į Europos Sąjungos labai smarkiai pribotas muitais, bet pasaulinėse rinkose mes vis tiek su jais konkuruojam, vis tiek jie yra šalia. Tai čia tas eksportas, kad vyksta ten jų įprastas rinkas, tai nėra bloga žinia. O mes nebejaučiam to spaudimo, kuris buvo, tarkim, ukrainiečiai iš mūsų perėmė Lenkijos rinkas tradicinės pašarinių javų. Na dabar tas spaudimas pastaruoju metu buvo sumažėjęs, nes dėl tų pačių priežasčių ukrainiečiam nėra naudinga vežti sausumą
į Europą grūdus, jeigu jie gali išvežti per jūrą. Jeigu tik tai yra galimybė per uostus, tai jie veža per uostus. Tai tas spaudimas šiuo metu yra sumažėjęs. Žiūrėsim, kaip čia toliau klostys reikalai. O kaip Klaipėdos uostas? Turi darbo su rusiškais, ukrainietiškais grūdais, ar jau nebe, ar visgi pavyko mums rusiškus grūdus sustabdyti? Tačiau karo lėšimui gal klausimas labiau. Nu, aš galiu tik papildyti, kad kiek dabar, aišku, dar pati sezono pradžia, kulimo dar matysim, kaip čia viskas atrodo, ar kažkokių naujų schemų negimsta su tuo, vadinkim, tuo nedraugišku kaiminių šalių eksportų, tranzitų, reeksportų, visom tom būklėm, kur reikia suprasti, kai statistiką nagrinėji. Bet kol kas atrodo, kad pavyko. Mums visiems pavyko tą kažkiek pristatyti ir tas Europos Sąjungos sprendimai, jie yra. Tie grūdai, kurie važiuoja visgi važiuodo į Europos Sąjungą dalinai, vis tiek yra apmuitinti ir ten grubiai kalbant apie vis tiek 50% muitas ant viršaus kažkur atsiranda. Tai tas vat yra pliusas. O ar važiuoja tranzitu toliau į tas kitas trečiasias šalis? Nu, turbūt ten kol kas, bent jau per Lietuvą, tai mes neradom tokių skaičių kol kas. Per Latviją yra dar irgi neturim statistikos, nu, labai šviežia, tik pradam pirmosius laivus ir mes krauti. Ten matysim, ar važiuoja tas trečiasias šalis, bet kol kas atrodo, kad yra stipriai tas skaičius, ar ne, visai dingęs bent jau iš Lietuvos. Galbūt važiuoja tam tikros ten gal išspaudos, ar nežinau, aš reiktų pasitikrinti tam tikri produktai tranzitu, bet iš esmės kol kas yra viskas gerai su tuo. Su ukrainietiškais grūdais į Lietuvą mes kaip kviečių tokių ar tokių rapsų, man atrodo, net važiuoja visai. Ką vat ūkininkai kartais pamato ten Alytų ar dar kažkiam elevatorių ukrainietiškus numerius, tai reikia nepamiršti, kad ir toliau važiavo ir važiuos kukurūzas, tos pašarinės kultūros, kur reikalingos ten mūsų, vadinkim, ten paukštienos pramonėje ar dar kažkam, tai išspaudos saulėgražų, rapsų išspaudos, sojų išspaudos ir panašiai. Tai tų pavienių mašinų čia atvažiuoja išspaudų iš Ukrainos, jos visada skuvažiavo ar kokio kukurūzo, bet patys kviečiai ir apsai neapsimoka čia vežti ir nevažiuoja. Ir tas Lenkijos draudimas, atsiminkim, kur tranzizu turi pravažiuoti. Gal kažkiek yra skaičių, esam matę tiesiai į Vokietiją, kaip pašariniai kviečiai, tokie pašarui skirti. Tai į Vokietiją važiavo, nes nu, to pačio pašaro tikro trūksta, matyt, rušiuojasi. Tai vokiečiai kažkiek gal nupirko, bet tai skaičiai yra stipriai sumažėję. Aš sakau, kol jie gali, vat, ką ar Ušys minėjo, gali eksportuoti per Odesos uostą ar per Konstanzos uostus, tai ten yra pats pigiausias būdas ir jie tą daro. Gal net sakyčiau, net per daug agresyviai, net sezono pradžioje patys ukrainiečiai net tokia pigia kaina pasiūlė, kad net artimiausio konkurento nebuvo. Tai mums net patiems buvo sunku sukonkuruoti į Ispaniją, vežant tam tikrus kultūras ar į kitas šalis, bet užtat jiems pavyko didelį kiek išvežti. Gal irgi žmonės skuba, vis tiek nežino, kas bus rytoj su to uostu kažkuriuo, tai nori pasiekti maksimumą. Aišku. Aš jau, kaip jūs pats savo ūkiją darysit su grūdais? Kaip pardavinėsit? Na, tai iš tikrųjų mūsų ūkė tai yra labai panašiai, kaip ir minėjo panašimas, kad mes praktiškai pardavėm visą rapsą, pardavėm pašarinius miežius, kurios žeminius miežius, pardavėm pusę kviečių, daugiau negu pusę pupų jau parduota. Cukriniai runkeliai jau su kontraktas buvo pasirašytas prieš daugiau negu metus laiko. Na tai galima sakyti, kad beveik 3/4 derliaus jau yra parduota arba jau yra su fiksuotom kainu. Tai visą laiką pasiliekam kažkokią dalį tų grūdų, nes tikėsi, kad galbūt pagausi tą geresnę kainą, bet čia gali rizikuoti tik labai nedideliais kiekiais. Ūkininkas turi stengtis savo pagrindinius pinigus rautus susitikrinti, darydamas iš ankstinius kontraktus, kurie jau suplanavęs, kaip tie pinigai pasieks ūkį, kad neatsidurtų sunkioje finansinėje padėtyje. O kas yra tinkama kaina jums? Tai čia kiekvieno sezonas nuo sezono labai skiriasi. Bet pagal ką nustatot? Išsiskaičiuojat savikainą ir sakot?
Tai be bejonės, kad takoja savikainą ir jeigu tu matai, kad išeina uždirbti kažkokį, tai bent minimalų pelną, tai visą laiką, na, priėmė sprendimą, kad bent dalį tų grūdus, kad ir su minimaliu pelnu parduoti, bet užsigarantuoti, kad tu jau turėsi tą pelną. Nes gali viskas labai greitai apsiverti ir tas pelnas gali vysti nuostolį. O kaip bendrai bus? Vėlgi grįžtam prie normalių prekinių ūkių, nes smulkiųjų, kurie parduoda tiesiai iš kombaino, kiek duoda, tiek gerai. Vidutiniškai mūsų ūkininkai bus pelningi ar ne? Nekalbam apie regionus, kurie nukentėjo nuo sausros, stichija, dar kažkas. Na tai jeigu prikūlė tų kviečių, sakykime, ten 7 tonas, tai greičiausiai dar vis ten sugeneruos kažkokį tai minimalų pelną. Pone Šimai, o kaip jūs manot? Truputį jau kalbėjom apie ūkio pelningumą ir ūkio įėjimą į priekį šie metai bus kažkokia išskirtinė ar visgi tokia, kas profesionalam viskas daugmaž teisingai, kas dirba neprofesionaliai, turės pergalvoti perspektyvą? Sunku pasakyti, iš tikrųjų, aš tikrai, jeigu neturėjo ūkiai stichijų, neturėjo kažkokių ten netekimų, turbūt pelningai įmanoma dirbti, jeigu vadovavosi tom strategijom gaudė tą kainą, tos pelningus momentus kažkokius, tai įmanoma dirbti pelningai, aš nedramatizuoju, dabar, aišku, atrodo, vat, kas nepardavęs, tarkim, 80% ar visą, netgi jeigu nepardavęs ūkį, bet, nu, kad tokią spekuliaciją pasilikti, jau turi labai turtingas ūkis būti, kad visiškai neparduoti grūdų ir nevaldyti rizikos ir dabar vat, tas skaičius, kuriuos mato ekrane šiandieną, tai tikrai atrodo baisiai, ten pelno turbūt skaičiuoti nereiktų iš nieko, gal ten net iš rapso, ten simbolinį kažkokį pelną dar turėsi, bet visur kitur nuostoliai, net ir gavus 7 tonas. Bet kas valdė turbūt, tai bus šiek tiek gal, nežinau, nenoriu skaičiuoti, sakau, kiekvieno ūkininko skirtingą savikiną, nes ką Rušys minėjo, kad nieks nežinom, kada jis trašas pirko, brangės, pigesnės, kiek dėjo, kokią strategiją pasirinko, kaip nukentėjo bendrai vertinant, tai pelningai dirbti įmanoma, bet reikia tikrai tam tikrose vietose išmanumo, kada ką parduoti. Ir sakau, vat ir dabar galima parduoti tam tikras kultūras, kurios skaičiuojasi. Tai jeigu reikia pinigų, parduok tą kultūrą, kuri skaičiuojasi. Nu, ten kita kultūra, kuri nesiskaičiuoja, nu, pasilikė spekuliacijai, gal atšoks tą kainą dar 10 eurų, gal 20. Tada vat, bus proga vėl kažką dalį pafiksuoti. Tai ten, aišku, sunku dabar tą ateitį pasakyti, yra ir tokių tų žinių Europai nepalankų yra tai, kad, aišku, mūsų euras pradėjo labai stiprėti, kaip eksportuojant į šalį, pastarąsias 10 dienų, jeigu stebėjote, tai praškai 3-4% euras sustiprėjo dolerio atžvilgiu, tai reiškia, mes kaip Europa tapom nekonkurencingi, tai iškart 7-8 eurai per toną, tik dėl to negauniu, jau, nu, kaip ūkininkas, vadinkim, priedo tokio. Tada kitos žinios dėl eksporto kažkokios, tai vat ar pagerės tos kainos, labai matysim žiemą, ar bus ta geresnė kaina, kai ateis Australijos derlius. Iš tikrųjų, Australija vis gerina tą prognozę ir čia vat ta bloga žinia ūkininkam. Ten pradžiai kviečių 30 milijonų skaičiavo, 32 dabar jau spekuliuojo kai kurie, kad 34. Berods rekordas yra buvo 306 ar 307, nebeatsiminu, milijonų tonų kviečių. Tai yra labai daug. Ta prasme, Australai yra, įsivaizduokit, dar daugiau nei Lietuvė eksportuoja kviečius, ir ten vietoj pasilieka tik tai keletą milijonų, ar ten nebeatsiminutinai 5 ar ten 6, tai reiškia visas derlius yra eksportinis, ir ta visa Azija, ta regiona užplūdo vėl tuo pertekliniu derlium. Tai Australija kol kas atrodo fantastiškai, aišku, jų derlius yra gruodį, tai va ta žiemos kaina, kas gali, nu, sugadinti tos pakilimą, atšokimą, tai va tas Australijos dėlis derlius. Argentina kol kas atrodo panašiai, nei ten gerėja, nei blogėja, gal daugiau blogėja. Ir Amerika, Jungtinės Amerikos valstijos laukia to rekordinio derliaus, nu ne rekordinio, bet labai gerai. Gal kai kuriuose kultūrose rekordinio, bet bendrai paėmus yra fantastinis. Derlius kukurūzo, sojos, kviečių ir tai irgi rodo, kad yra tų pasaulyje grūdų kitur. Aišku, Europoje mes čia atrodom labiau nukentėję prancūzai, vokiečiai, lenkai, tie patys rusai, Ukraina kažkiek gal,
bet rusai gal daugiau, tai ten tikrai bendrai sudėjus ta šalis, ten kviečių esam netekę daugiau nei 15 milijonų tonų visas šalis versus pernai, gal net beveik 20 skaičiuotume su rusai, rusų būsimais netekimais. Bet kitos pasaulio dalis gali tą kompensuoti. Aišku, kad ta kaina jau visam pasaulyje, jeigu supraskime, jeigu Lietuvos ūkininkų nesiskaičiuoja, tai nesiskaičiuoja ir vokiečių, ir danų, ir prancūzų, ir didžiai dalį tų vakarietiškų ūkių. Tai kažkada gal viliuosi tuo, kad tas, vadinkim, kainų atvirtimas įvyks, fondai pakeis savo pozicijas, kol kas tie instituciniai, vadinkim, investuotojai, fondai tikrai yra didelius kiekius pardavę grūdų ir toliau pardavinėja. Tai jeigu tas trendas pasikeis, galim tikėtis kažkurio momento atšokimo, tai va tos atšokimus turėtų ūkininkai labai gaudyti. Kiek kainuoja sandėliuoti vieną toną kviečių? Ar nebus taip, kad... Brangiai. Todėl, kad brangiai kainuoja iš... Nu, patys sandėliavimo gal savikina, tai vis tiek sandėliuojama yra nemokama. Tiek įmonė sandėliuoja nemokamai, tiek ūkininkai savo sandėliuojasi, nu, sakykim, sąlyginai nemokamai. Nes jeigu parduoda grūdus arba su vėlesniu fiksavimu, tai tas pats yra kas sandėliavimas. Tai bet atsiranda kaina apmokėjime, nes ūkininkas negauna už grūdus apmokėjimo. Nu, tai reiškia, įsivaizduokit, tai jeigu ten palūkanos nuo 7-10% ar daugiau, kaip kas gauna pagal užstatą, turi, neturi, tai grubiai paimkim, jeigu be užstato, kas 10% pinigų kaina mažiausiai skaičiuokim, tai kiekvienas mėnuo vos ne po procentą kainuoja pinigų nedagautų. Tai čia yra didžiausias išlaidos ūkininkam, aišku, nedagauti laikų, kai jam reikia galbūt darbus daryti ant tikrus. Aišku, ta prasme, pusmetėlį pasandėliavus 10 eurų atšokimas gali būti tik nuostolis. 10 eurų nepadengia pusę metų, mes kai čia esam. Vis tiek grūdą reikia ir permetinėti, ūkininkas pats savo laiko savo sandėlį, nepamirš energetikos kaštai, grūdas turi būti rotuojamas, kas ten 2-3 mėnesius, kad jis nesukaistų, nesugestų, per apsą iš vis ten reikia dar intensyviau prižiūrėti. Tai tų kaštų tikrai atsiranda ir energetinių, ir darbo kaštų, plus dar finansavimas. Tik tai labai turtingas ūkis gali sau leisti sėdėti ir nu, negauti pajamų, nes jeigu tu vėli darbinį pinigus, tu tam nereikia kažkam bankui ar kitam kreditoriui mokėti palūkanų. Aišku, ta prasme, ne akcijos, kur pasižiūrėjau telefoną, krito kilo ir viskas ramu. Ne, jeigu atšoktų kaina 20 eurų, viskas tvarkoja, tada tikrai apsimoka laikyti. Jeigu atšoks kaina 10 eurų, tai tas nekompensuoja. Tai gal tada ir tą mikro kažko, tasme, atšokimą reikia gaudyti anksčiau. Galbūt nepasilikti ten visiškai tai spekuliacija į pavasarį. Kaip visada mėgsta žmonės pas mus iki paskutinio pralaukti balandžio ir gegužės ir nesulauktos kainos. Nu, kaip ir pradžioj kalbėjom, dalintą riziką... gaudyt kažkokį rudenį, jeigu bus už mėnesį, už kelių savaičių kažkokie atšokimai, kažkokie žiemą atšokimai, gal kažkokį simbolinį skaičių tonų pasilikti ir pavasarį. Aišku. Ir pabaigai, aušį, prasideda sėja. Ko laukti? Pernai jau truputį šnekėjom, žeminių buvo mažiau, bet derlius kompensavo. Šiemet ką ūkininkai galvoja, ką planuoja? Deklaravimo pamokos, daugybė dalykų, naujos ekoschemos. Tai iš tikrųjų, ta mūsų sėjomaina yra tokia gan inertiška ir ją labai greitai pakeisti nėra įmanoma, to labiau, kad ūkininkai vis labiau supranta, kad pažeidus sėjomaina iš karto yra didžiuliai derliaus praradimai, tai ypatingai kalbant apie rapsą, tai rapso pasėlių greičiausiai bus šiek tiek turbūt dar sumažėjimas. Rapsai jau ir daugumo yra pasėti, jau sudygę. Žeminių kviečių turbūt išliks stabilus. Nežinau, galima paprognozuoti, kad galbūt šiek tiek gal padidės ankštinių, nes tie reikalavimai visą laiką išlieka ir tą sėjomainą reikia išlaikyti. Labiau, kad na, yra ir išmokos papildomos tiems, kas dalyvauja augalų kaitoj, nes jomonas, bet augalų kaitos programų, tai pakeisti pasėlį kiekvienais metais, neatsėliuoti, ūkininkai yra skatinami ir per tiesioginės išmokas. Tai tas, aišku, šiek tiek įtakojas sėjomina, bet kad bus kažkokių steigių pokyčių, tai na, neprognozuočiau. Manau, kad išliks labai viskas panašiai.
Paminėjot išmokas, šiemet jos yra reikšminga dalis ar ne, nes atsimenu, prieš porą metų mes kalbėjome apie tai, kad ūkininkai galvoja nesilaikyti žaliojo kurso reikalavimų ir tiesiog auginti kviečius ir juos pardavinėti ir nesukti galvos, neimti tiesioginių, neimti dar papildomų išmokų. Na tai yra tokių ūkininkų ir šiandien, ir mano pažįstumų rate, kur ima tik, na, siekia gauti tą bazinę išmoką, ekologinių sistemų neįgyvendina jokių jų skaičiavimų, jiems neapsimoka, kad jie nesilaikydami tų reikalavimų gauna tiesiog didesnį derlių, didesnį pelną. Yra ūkininkų, kur laikosi, stengiasi laikytis ir susižvejoti tą maksimalią išmoką, kuri kartais gali siekti net ir 200 eurų už hektarą. Tai čia irgi įvairių strategijų, įvairių požiūrių yra. Kai kurie ūkininkai, na, ne kai kurie, bet daug ūkininkų daro ekologinės sistemas ne vien todėl, kad tą išmoką didesnę gaut, bet todėl, kad tiki, kad tai yra naudinga aplinkai, bioįvairoviai, klimatui. Tai paskatų ir priežasčių, dėl ko tas yra daroma, yra įvairiausių. Ačiū labai. Pažiūrėsim, ką parodys istorija, lauk neilgai ir kas darysis biržoje rudeniop. Su mumis buvo Aušys Macijauskas, Lietuvos grūdų augintojų asociacijos prezidentas ir Karolis Šimas, agrokoncerno grūdų generalinis direktorius. Ir aš, Arūnas Milašius, verslo požiūrio redaktorius. Tikiuosi, buvome naudingi. Iki susitikimo.